Treneris, sveikinam su pirmo pergalę, jūsų pastebėjimai, ko tikėjotės iš varžovų? Na, kadangi pas varžovus yra žaidėjai, kurie jau toj komandoje ne pirmi metai, tai ir tikėjomės to tokio vieno kito, kad jie vienas kitą gerai jaučia, Jomantas su Dimša, tas jų patirtis tikrai jaučiasi aikštelį, kaip jie kontroliavo šiandien varžybų tempą. Labai, labai numušinėjo, bet džiugiuosi, kad nusprendėm laikyti tempą ir tikrai gale rungtynių jie tikrai buvo pavargę ir pasinaudojom, dėka galbūt didesnės rotacijos ant suolo. Šiaip rungtynės tikrai labai sunkios ir net likus 5 minutėm nebuvo aišku, kas šiandien laimės. Tai ačiū žaidėjom, kad jie buvo kantrus. Tikrai buvo nelengva jos užkurti, nes jaučiausi, kaip tas traukinys pilu angliuliu, jisai nepajuda. Tai turbūt čia šiek tiek ir įtampa namų rungtynės ir dėl to, kad prieš tai turėjom du pralaimėjimus, tai va tokie va susideda turbūt. Ir dėl to tokios kalbų žiūrovom nebuvo smagios ir labai akiai gražios rungtynės, bet turbūt ta pirma pergalė tokia ir turi būti. Bonostrovo debiutas, ar netrodo, kad kartais jis savo meistriškumu net ir savo komandos draugus apgaudavo, kai atiduodavo tos tokius paslėptus perdavimus? Jisai šiandien savo pasirodymu tikrai nebuvo patenkinęs, šiek tiek spėjau jau šnektelti tam tikri niuansai. Aišku, jisai 9 mėnesius nežaidęs krepšinio, tai kamuolys buvo tikrai perlaikytas ir jisai turi būti aikštės generolas, skirstyti pasus, visi turi laukti ir tas pats ir treniruotėse būna, kaip jisai suranda tokių pasų, kur labai sunku pagauti, tiesiog žaidėjai turi prie jo priprasti. Kada Digbiu galima tikėtis debiuto, kaip jo situacija? Situacija jo tikrai prastoka, nes treniruočių metu net per apšilimą, be jokio kontakto, bėgant tiesioj vietoj suskaudo kelias ir kol kas, kiek girdėjau iš daktaro, tai greičiausiai teks operacija meniskas. Treneri, 3 kėlinius žaidėt lygiai, 4 gal vėl pritrūko jėgų, kad nepasisekė iškovoti pergalės. Aš manau, visą laiką gale pasijaučia ir meistriškumas, ir energija, ir visi kiti dalykai. Ir aš manau, kad mes nusileidom ir greitį, ir taiklume, ir mąstymę. Turime, matau, kur yra problema, bet ta problema ištaisyti yra gan sudėtinga, greitai ištaisyti. Toliau turime galvoti, ką mums daryti toliau ir kaip mums išėti iš tokių situacijų, kada mus taip gerai dengia ir kada priešininkas yra toks aktyvus iš tolimų metimų. Na, būtent varžovai žaidė atrodo kaip Šeškaus laikais, jūs ir aikštę bandėt gintis ir asmeniškai, kaip taip pavyko prasileisti daug, kai kas antrą tritaškį pataikė. Nu, visai neblogai galmasi visos ir aikštės, ir asmeniškai, bet vienas kitas tik tai, jeigu padaro kokią klaidą gynybę, iš karto automatiškai paliekam laisvą žaidėją ir jisai mums pataiko, atrodo, ne tokia situacija. Aišku, mes patys taip negalim padaryti ir mums treniruotėse labai tai trukdo, nes praktiškai nemetam iš toli ir žaidėjai nėra pripratę. Tai atakuoti bet kurį žaidė, kuris yra perimetrį. Radoslavas Pekovičius puikiai sujudėjo iki pertraukos, paskui jo nematėme, kas atsitiko. Gavo traumą. Sumušė stipriai ir tikrai būtų, jeigu su juo būtų, galbūt buvo žaidimas, nes mes būtume realizavę praktiškai tokį panašų žaidimą iš galo, būtume atidarę daugiau rankas mažiukams, bet gavo traumą ir kaip matėt patys, kad mes labai daug metimų prametėm iš pokrepšio, labai daug metimų. Mūsų pataikymo procentas 36. Kada turėsit visus sveikus žmonės? Nežinau, su amerikiečiu, man atrodo, apie 3 mėnesiai, o Peko Luk šitas Kvedaras turbūt dar savaitę kokią, gal daugiau. Ir dabar Peko tai neaišku, kokios stiprumo traumą, todėl kad jisai buvo sumuštas ir negalėjo pajudėti, nors mes bandėm dar jį šiltą išleisti, bet jis laikėsi jau iš pilvo stipriai ir viskas. O apskritai vaizdas su legionieriais geresnis šiandien buvo, nei per pirmas dvejas rungtynes? Geresnis. Geresnis, kalbėjom, tai suprantat, kada
matai treniruotėse, kad žaidėjai neįgauna ritmo, ne, nu, jie žaidžia net treniruotėje ne taip, kaip, kaip reikėtų komandai, tai tada varžybose išleidė, kad pakeisi, bet kadangi jie mažai žaidė, tai tą rotaciją įsivaizduojate, kokia yra maža ir, ir kaip yra sunku susigaudyti, jo man reikia žaisti nu, dviejose, trijose pozicijose. Ir aš manau, kad ir jisai, ir Dimša pavargsta, bet šiandien jau buvo kitas vaizdas, mes tikrai žaidėme ir laikėmės, gerai laikėmės. Ir tos keletą klaidelių lemių nepataikymas iš pokrepšio, kvailos baudos, nereikalingos, jos privedė, kad Prienų komanda pajautė tą pergalės kvapą ir jie kaip ant sparnų pradėjo žaisti. Jau mes nebegalėjom žaisti. Na, buvo mačių, kuomet 20 kartų kamuolį prarasdavot, dabar poslinkis tik 9 klaidos. Tai gerai, mes labiau kontroliuojam tą kamuolį, suprantat, nu, todėl, kad jau, kaip aš sakau, geriau galbūt net mesti krepšį, negu paimti prarasti. Ir kada tu padarai mažiau klaidų, tu gali nu, kontroliuodamas išmesti kamuolį, bet mes nepataikėme. Ir kad ir kontroliuodami, atrodo, įmetam kamuolį ir į vidų viską ir paskui kokia klaida arba prametimas. Tai yra turbūt blogiausias momentas varžybose, kada tu iš pokrepšio turi mesti ir tu jį prameti. Ir tada gauni iš karto ant greito. Ir vietoj to, kad ten būtų, sakysim, 2 taškai arba 3, o gaunasi 5. Ir vėl reikia kažką tai vėl galvoti, vėl keisti. Taip. Kas jūsų varekliukai nutiko, Pauliu, 0 iš 11? Nu, ne tik, man atrodo, vienas mažiukas įmetė iš 17-4, kiek matau, mačiau statistiką. Taip, o Pauliukas, nu, nepataikė, jis šiandien neįtaikė į ritmą, kada ją mesti, kada praeitė. Ir aišku, kada iš didelį prameta viską iš pokrepšio, o maži prameta vidutinius arba tritaškius ir su tokiu procentu, tai pagalvokit, ką mums reikia padaryti, kiek mums atakų, kaip mums reikia gintis dar labiau, kad galėdami taip žaisti, laikytis ir ten, sakysim, laimėti varžybas. Tai praktiškai nu, labai sunku. Šiandien ir klubo vadovas stebėjo rungtynės arenoje, Tomas Pačėsas po rungtynių užtruko pasitarimas šiek tiek su juo. Ar daug pretenzijų turėjo ir dėl ko labiausiai, kas labiausiai neramina jį patį? Pretenzijos atsinešimui turbūt į varžybas, atsidavimas, pasiaukojimas buvo. Nes galbūt tie sumušimai, mes negalim dabar pasakyti, ar jie stiprus ar ne, bet jeigu tu turi menkiausią galimybę išeiti į aikštelę, man atrodo, tavo charakterio bruožai turėtų leisti tai padaryti. Ir aišku, pretenzijos buvo sprendimams ypač gynyboje, todėl kad mes leidome, būdami šalia, leidome įmesti. Jų galima būti agresyviam, kad verštusi, galima pasidaryti rotaciją ir taip toliau, bet mes nu, šiandien paprasčiausiai leidom kokią 4-5 metimus įmesti, paprasčiausiai stovint ramiai.